po trumpos šou programos tęsime kovas. Janas Nausas tokia gražia kaukė keliauja šiandien į ringą kylanti Lietuvos bušido K1 žvaigždė. Ir laukiame įspūdingo šio kovotojo pasirodymo. Dar vienas Sparta Gym atstovas šį vakarą. Lietuva. Į mėlynąjį kampą kviečiamas kovotojas iš Ukrainos. Jevgenij Matiušonas. Ir jo varžovas Jevgenijus Matiušonas iš Ukrainos. Kazakas. Kazokas. Za svobodu, za narod. Nista pakladnijuся. Bojся ти, бойся, Кимпіля не бойся, Як тебя не трону, Кимпіля бойся. Ukraina. Raudonaja kampe. Muzika nereiktų tikėti, nes ragina nebijoti ir kad nečiupinės varžovo, tikrai norės pačiupinėti. Jevgenijus Matiušonas, kad mane bijoti. Pasaulio čempionas. Janaus! Mėlynajame kampe. Kovotojas iš Ukrainos. 19 metų. Svoris 71 kg. Ukrainos Odesos sporto klubas. 25 kovos Ukrainos kickbokso čempionas. Jevgenij Matiušonas! 3 raundai po 3 minutės. Taigi vėl, 3 raundai po 3 minutės laukia mūsų, galbūt mažiau, jeigu Janas Nausas suorganizuos kokį vieną kitą knockdowną. Nausas jūsų ekranų kairėje. Matiušonas neblogai pradėjo kovą, gana guviai. Geras, stiprus, akcentuotas Nausas smūgis. Kol kas abudu bando ieškoti ringo kontrolės. Bando siekti ringo kontrolės. Pataikė Matiušonas, užtat Nauso kombinacija sėkmingesnė. Чаще,
Женя. Отпрыли. 30 sekundžių. Ramime, pirmajame raunde. Dabar atakoje Janas Nausas. Klinčas gelbsti ukrainietį. Ir gongas. Antras raundas. Janas Nausas prieš Evgenijų Matišonoką. Nepasiekia varžovo gerai smūgiais Nausas. Čia užbaigimas kairė ranka buvo sėkmingesnis. Stiprus Nausas smūgiai. Na, štai, užbaigti korpusą ragino treneriai ir tą ir bando daryti Janas Nausas. Rimtesnis šiek tiek apsikeitimas smūgiais. Tai stiprus, geriai akcentuoti smūgiai. Čia dar ir suktukas iš Jano Nauso. Pajuto kraujo kvapą Nausas. Metas į puolimą, lieka paskutinė antro raundo minutė. Pramušė varžovo nosį. Janas Nausas visiškai kontroliuoja padėtį antrajame raunde. Dar vienas geras pataikymas. Užbaigė raundą, reikia užbaigti gerai smūgiais Nausui, tą jis ir daro. Turbūt laimėjo 10-8, nes šį raundą, nors knockdowną mes ir nepamatėme, bet vis labiau ryškėjantis pranašumas, Matišono, kas atrodo išvargęs. Kepenys jau atrodo yra pramuštos taip pat, žodžiu,
panašu, jog tik formalumai lieka šioje kovoje Janui Nausui. A jis atrodo šviežias. Taigi trečias paskutinis šios kovos raundas. Janas Nausas prieš Jevgenijų Matiušonoką. Solidžiai, labai solidžiai rankomis darbuojasi Nausas ir trečiojo raundo pradžioje. Dabar nemalonus toks nusileidimas. Bet kovą tęsti gali. Persekioja ir toliau varžovo Nausas. Lieka pusę raundo. Dabar jau uragano režimą įjungė Nausas. Per minutę. Na, tempo susidūrimo galvomis. Prakirsta berods kakta. Nausui. Na, nemaloni žaizda, labai nemaloni žaizda. Gali tęsti kovą. Nausas ir nori galingai finišuoti. Tą ir padaro. Jaučiasi nugalėtojas ir teisingai jaučiasi Janas Nausas. Jei pirmas raundas buvo ramėlesnis, tai po to antrajame, trečiajame jau eismas vyko vieną kryptimi ir tą kryptį diktavo Janas Nausas. Na, galbūt norėjęs ir nokautą pasiekti prieš Vilniaus publiką. Nepavyko, ne visada. Toli gražu pavyksta, nieko nepadarysi. Varžovas pasirodė atkaklus, valingas, bet tuoj į viršų kils Jano Nauso ranka. Po įtemptos kovos nugalėtojų skelbimas Jan Naus Lietuvos.